Ką Vilniaus jaunimas yra girdėjęs apie žaliąją energiją? Žalia energija? Ką žinau, čia kažkas žalia, turbūt, kai darai energiją iš žolės gal, arba iš žalių lapų. Principas yra tas, iš atsinaujinančių šaltinių gauti energiją, kurią galima panaudoti. Ir kadangi mes esam žali, tai mes irgi esam žalioji energija. Mes neteršiam gamtos ir vystam gerą daiktą. Žinau, kad būna saulės, vėjo, ten vandens, tai čia žalioji turbūt. Žinau, kad tiksliai nieko negaliu pasakyti, bet žinau, kad iš karvių mėštų šilumos kažkas tai išgaudinėja energiją. Tai tokia energija, kuri iš gamtos gaunama, tai yra ekologiška labai. Ir labai ją pravartu ir naudoti. Nežinau, nieko nežinau, energija žaliama. Apie žalią energiją esu girdėjusi, kad tai yra aplinkai nekenkiantys būdai, kad tai yra saulės energija, vėjo energija, tekančio vandens ir krentančio vandens. Jinai pakeis dabartinius energijos naudojimus. Biokūras. Tarp Merkinės atrodo ir Valkininkų. Važiuoju, ten didelis plotas, matyt, žmogus susijęs. Tai kažkas čia su vėjo malūnais, taip, vėjo tom jėgainėm. Manyčiau kažkas atsinaujinantis, kažkas tokį energetiką, taip. Aš tiesiog manau, kad žalioji energija yra gera alternatyva paprastai išgaunamai energijai, kadangi tai yra daug ekologiškiau ir tai yra daug draugiškiau gamtos atžvilgiu. Atvirai tai nieko nesu girdėjęs, bet iš tikrųjų norėčiau sužinoti, kas tai yra. Nu, esu girdėjęs tik tiek, kad jinai yra švari, bet brangi. Esu girdėjęs, kad žalioji energija tai yra energija paremta atsinaujinančiais ištekliais, neteršiant aplinkos. Green energy, that's a tough question. Actually, I have no idea what you're talking about. Yeah? It's been explained to me. Žinau, kad žalioji energija yra kaip ir saulės energija, vėjo energija, yra net vandens energija, tiesiog yra ir hidroelektrinės, kurios išgauna šilumą ir iš požeminių šaltinių tiek yra ir galima panaudoti ir tiek ir požeminės vandenys. Tai girdėjau, kad jinai yra saugesnė visų pirma, kad ir mažiau galbūt energijos visų pradžioje pagaminama, bet jinai yra saugesnė ir yra orientuota į ateitį. Myliu labai gamtą, tai žinau, kad jinai mažiau teršia ją. Biodizelinas ir viskas. O ar norėtumėte sužinoti daugiau? Norėčiau. Aha. Taip, tikrai norėčiau. Jo. Gal? Žinoma. Taip, norėčiau iš tikrųjų. Labai norėčiau. Be abejonės. Taip tikrai norėčiau, nes man kaip jaunam žmogui labai svarbi yra Lietuvos ir viso pasaulio aplinka, gamta, todėl norėčiau sužinoti kažką daugiau. O kas ta žalioji energija? Sužinosime lapkričio 30 dieną.